Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Karantinas jau 21 šalies savivaldybėje, šiandien jis įvestas 8 Vilniaus, Širvintų, Šilalės, Trakų ir Telšių rajonų savivaldybėse bei didžiuosiuose miestuose Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Pasiklausykime Aurelijaus Verygos ir naujausių žinių iš jo apie karantino režimą, o po to bendrausime su Klaipėdos miesto meru Vytautu Grubliausku bei kalbėsime su užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro vadovu Sauliumi Čeplinsku. Nesvarbu, ar šitose, ar kitose savivaldybėse yra keli pagrindiniai dalykai, kurie yra labai svarbus ir matyt niekada nebus per daug jos pakartot. Tai yra būriavimuose apribojimai. Nedaugiau kaip 5 asmenys turėtų tose savivaldybėse, kur karantinas yra paskelbtas išskyrus šeimos narius, tai yra kaukių dėvėjimas. Na, iš esmės praktiškai visur, jeigu tai nėra užmestis, kur žmonės išeina ir nesusitinka kitų asmenų. Daug sulaukimai vairiausių klausimų, ar vieno ar kitoje vietoje reikia ar nereikia dėvėti kaukės, jeigu kyla abejonių ir užsidėkite tą kaukę. Tikrai nebus per daug, geriau padaryti šiek tiek per daug, negu truputį per mažai ir liga toliau plis ir sudėtinga bus ją valdyti. Atstumų laikytis, rankų higieną laikytis, aišku, kas tik tai gyventojam gal aktualu yra dėl savivaldybių, kur yra karantinas, tai yra dėl lankymo pacientų ten sveikatos priežiūros įstaigose, socialinės globos įstaigose, tai šitą vat reiktų atsimint, kas turi sergančių artimųjų, kad tik tai kritinių būklių atveju arba vaikai iki 14 metų arba gimdyvės, tai vat toks dalykas gal žmonėms bus tikrai neaktualus, išskyrus tą dar, ką aš jau ir minėjau, būriavimas. Taip, galės judėti laisvai. Aišku, ir dėl to judėjimo, ir dėl lapkričio švenčių, dar kartą galiu tik tai pasikartot, kad jeigu nėra būtina reikalo kažkur tai nelankyti tikrai artimųjų, pasistengti kuo mažiau bendrauti, kuo mažiau kontaktuoti, tai yra na, galimybė vėlgi pristabdyti, turint net ir laisvas dienas, viskas priklauso nuo to, kaip mes jas išnaudojam. Jeigu neinam į darbą, reiškia mažiau ir reikalas su kažkuo yra susitikti, tai nepadarykim tų švenčių, nepaverskim dar vienu sprogimu. Grįžtame į studiją, čia kalbamės nuotoliniu būdu su Klaipėdos miesto meru Vytautu Grubliausku. Merė, sveiki gyvi. Labą dieną. Šis savivaldybių suskirstimas į zonas, dabar jūsų savivaldybė pateko į raudoną zoną. Kaip jūs įvertinat, kokius iššūkius tai kelia savivaldybei? Na, žiūrėkit, aš manau, kad šitos spalvos, kad ir kaip jūs ten dramatiškai skamba, kad ir Europoje dabar tas galioja, čia turbūt yra tam tikras sąlyginis dalykas. Mes turbūt turim įvardinti labai aiškiai vieną aspektą. Mes šiandien visa Lietuva nepriklausomai, kurioje zonoje kas yra, kovojame su pasiekmėmis. Ir šiandien turime savo užduoti klausimą, arba atsakykime asmeniui užduoti klausimą, kodėl kovojame su pasiekmėmis ir nebuvo viskas padaryta, kad jas suvaldyti dar pradžioje. Tai mano manimo, kada visa ta situacija buvo, kaip sakyti, dėliojama pagal tam tikrą politinį kalendorių, bet ne pagal realią situaciją, šiandien jūs turim tos atspindžius. O tai tie visi ribojimai, ką ministras įvardėjo, ar tai kaukės, ar tai atstumai, ar tai būriavimas, ar tai judėjimo dalykai, ar nuotoliniai dalykai, tai jie natūralu, kad neišvengiami dabar yra. Bet ar viskas buvo padaryta, kad to išvengti, tai aš čia turiu didelį klausimą. Sveikatos apsaugos ministerija nevengė retorikos, kad savivaldybės pačios turėjo tai daryti. Ką jūs galvojate apie tai? Na, ta retorika, kad savivaldybės turėjo daryti pačios, kad savivaldybės kažko nepadarė, arba savivaldybės darė kažką ne taip, tai čia buvo tas naratyvas, kuris tęsėsi nuolatos. Ir, sakykime, ta diskusija viešumoje, kas ką turėjo padaryti, turbūt, čia buvo irgi tam tikra sąmoninga, nebijaučiu sakyti, politinės darbotvarkės dalimi. Tai savivaldybės kaip tik būdamos artybės šalia, dažnu atveju turėdavo nemažai energijos skirti, išsiaiškinti, kiek vieniais tą įsakymai tos tiek operacijų vadovo, tiek visoko, vieni kitiems prieštarauja, neprieštarauja, kiek savo laikiai, kiek nesavo laikiai, ryte priimami, vakare atšaukiami. Va šitie dalykai, čia ne savivaldos dalykai. Savivalda tikrai būdama arti tų žydinių, matydama juos, jausdama juos, žinojo, sakykime, ir tam tikrus scenarijus ir be vyriausybės nurodymo, kaip ką reikėtų daryti. Bet be abejo, kada, sakykime, sudaroma iliuzija, kad virusas pusiau įveiktas, kad eikite, žiūrėkite į arenas varžybas, irkite, kad uždaryti arenas reikėtų tik kažkokiniu atveju. Šiandien mes ir turime tą situaciją.
Nuotoliniu būdu laidoje taip pat kalbamės ir su užkrečiamųjų ligų ir AIDS centro vadovu Sauliumi Čeplinsku. Profesoriau, ar girdit mus? Labą dieną, bet aš jūs matau, bet praktiškai nieko negirdėjau. Ar dabar mano sakomus žodžius normaliai girdit? Labai prastai girdžiu. Gerai, puiku. Paklausiu tuomet tokio bendro klausimo. Dabar tas suskirstimas į zonas savivaldybių ir įvedami lokalūs karantinai. Kiek tai gelbsti situaciją ir kiek per vėlai tai gelbsti situaciją? Neišgirdau. Perskambinsime ponui Čeplinskui telefonu, pabandysime paprastesnių būdų pasikalbėti. Pone Grubliauskai, aš grįžtu prie jūsų. Administracinė našta savivaldybėje dabar, kai įvedami tie lokalūs karantinai, kokia jį yra ir kiek jūs gerai žinote apskritai iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro, iš sveikatos apsaugos ministerijos, ką savivaldybėje teks padaryti? Na, mes žinom, ką mums reikia daryti, netrukdykite mums daryti. Aš tik leisiu savo taip šiek tiek liūdnai klaipėdietišką dvasę pajokauti. Aš manau, kad mes turime situaciją, kada audringoje jūroje, kur yra daug labai specifinių, sakykime, navigacijos aspektų, bet kada į kapitono tiltelį stoja mechanikas, o kapitonai laivavidžiai šturmanai dirba mašinų skyriuje, už tai mes šiandien ir turime tą tokią situaciją, kalbant taip klaipėdietiškai. Kitas dalykas, natūralu, tų ribojimų yra pakankamai daug, bet vėlgi, aš žiūriu, sakykime, paskutinį statistiką, kurią turiu prieš akis. Šiandien Nacionalinis visuomenės sveikatos centras arba padalinys vietoje ištyręs yra tik 47 atvejus iš dar 223 neištirtų. Ką tai reiškia? Kad beveik 4/5 atvejų dar nėra ištirtų. Reiškia, tiek, sakykime, tų neištirtų kontaktų dabar yra dar gatvėse, darbuose, kad ir nuotoliniu būdu, ar prekybos centruose, ar dar kažkur kitur. Tai va čia yra didžioji bėda, kad ko gero išleistas iš rankų yra kontrolės visas mechanizmas, arba džinas, sakykime, tas kubitinis jau yra išėjęs iš butelio, ir dabar tos raudonos zonos, ar 5 metrai, ar ten, sakykime, būriavimosi, ar 2 metrai 5 žmonės, ar ten dar kiti būriavimosi dalykai, ar kiti sprendiniai, jie jau yra ženkliai pavėluoti. Bet neišvengiamai, jie ir dabar turi būti gyvendinami, kad nebūtų dar blogiau. Ką jūsų akimis reikėtų daryti ir ką darysite tam, kad sveikatos priežiūros įstaigos, gydymo įstaigos būtų apsaugotos? Na, žinot, aš pasakysiu taip, mes dabar esame visi virtę tam tikrą nacionalinę gaisro gesinimo komandą. Nepaisant, ar tai raudona zona ar kitokios spalvos. Mes dabar gesiname gaisrus ir kito pasirinkimo turbūt nelabai ir turime. Aš matau Klaipėdoje, sakykime, žydinių skaičius ir žydiniai gausėja, ir tie, kurie yra žydiniai, juose apimtis gausėja, nepaisant to, kad jų yra tikrai daug prevencinių priemonių, sakykime, ta pati respublikinė ligoninė, kuri pirmame etape buvo kaip ir tarsi švari, dabar matau žydinys ten plinta. Kitas, sakyčiau, labai jautrus aspektas globos įstaigos. Tai yra patys jautriausiai turbūt pacientai, silpniausiai, sakykime, pacientai, kurioms viruso plitra yra ypatingai pavojinga. Tai šiai dienai mes turbūt neturime kitą pasirinkimą, nesvarbu, kurioje zonoje būsime, kaip tik užsidėti gaisrininko šalmą ir atgesinti tą situaciją, dėl kurios natūralu iš Vilniaus žinai, kurią pusę rodyti, bet mes vietai gyvendami suprantame, kame ir kur čia yra šuo pakastas. Pabaigai jums toks politinis klausimas, kaip jūs galvojat, valdžių keitimasis, kokią nors įtaką darys pandemijos valdymo situacijai? Na, taip liūdai nusišypsosiu, tikrai nepavydžiu ateinančiai valdžiai, kurie šalia visų kitų matyt pridėtų minų biudžeto formavimo kontekste, biudžeto tvirtinimo kontekste, dar tenka ir ta koronavirusinė, na, nevadinkim bomba, koronavirusinis gaisras, kuris yra, kaip sakykime, nebesuvaldytas, ir atėjus naujai valdžiai, kada nebebus laiko nei įsibėgėti, nei ten dar kažką daryti, tyriant, o teks jau gesinti. Tai aš labai tikiu, kad galų gale į kapitono tiltelį, bet jau kažkuriuo metu, kuo įmanome greičiau, sugrįž šturmanai, laivavedžiai, kapitonai. Ir jie ten turi būti tiltelė, jie turi reguliuoti valstybės kursą. O mechanikams vieta mašinų skyriuje. Ačiū, ponė Grubliauskai. Profesoriau, dabar pereikim prie jūsų. Ar girdi dabar mus? Viskas tvarkoja? Jūs girdžiu labai prastai, bet girdžiu. Bet ką prieš tai kalbėjo ministras ir Grubliauskas negirdėjau.
Tai tuomet pradėkim nuo bendro klausimo. Mes jūs girdim puikiai. Šitas savivaldybių suskirstimas į skirtingus spalvų zonas. Ar tai yra pavėluotas sprendimas ir ar tai yra kažką gelbstintis sprendimas? Pavėluotas ar ne, nediskutuosim. Galbūt galima buvo padaryti ir anksčiau, bet kad tai gelbstintis sprendimas, tai manyčiau taip. Tik tai vis tik tai, ko gero, trijų spalvų per mažai. Pagal kitų šalių pavyzdį galbūt galės būt, kad ir kokios penkios spalvos. Ir daugiau galbūt reiktų na, išradingumo ir panašiai konkrečiai, jeigu kalbėsim apie didelės valdybės, kaip sakysim, Klaipėdos ar Vilniaus. Ir aš noriu atkreipdėmėsi, kad dabar, kai atlikta analizė, sakysim, kiek efektyvos tos nemedicinės prevencinės priemonės. Tai yra įvairūs suvaržymai, ribojimai, karantinai ir panašiai. Tai aišku viena, kad nuo savaitės iki dviejų juos įvedus užtrunka, kol pasiekiamas maksimalus efektas. Tas efektas siekia 60% tik tai. Tai pirma. Antra, sakysim, tas vidutinis reprodukcinis viruso plitimo greitis sumažėja nuo 3 iki 24-25% 28 dieną nuo priemonių įvedimo. Ir kas įdomu, kad kai priemonės yra palaisinamos, tai faktiškai vėlgi nuo 14 iki 25% tos reprodukcinis greitis atsistato per tas pačias 28 dienas. Kitaip sakant, na, tik tai ilgalaikės ir kompleksinės priemonės ir palaikomos žmonių, palaikomos vietinės valdžios struktūrų įvairių organizacijų, institucijų gali duot maksimalų efektą. Dvi savaitės yra tokia pirminė karantino trukmė iki lapkričio 11 dienos. Kaip suprantu iš to, ką sakote jūs, šita data nelabai ką sprendžia. Na, vėlgi, suvaržymo priemonės, aš labiau šitą terminą mėgstu, nekalbėti apie karantiną, bet įvairios suvaržymo priemonės, na, jos gali duoti tik tai tam tikrą trumpalaikį efektą, ką tik pagrindžiau tyrimų duomenim. Iš 130 kažkur pasaulio šalių, kur buvo prieinami duomenys, dabar buvo pateikta tokia preliminariai, kaip sakant, analizė. Bet tai turbūt nieko nuostabaus, mes puikiai matom ir patys suprantam, kad na, visą laiką baimė ir kažkokiose suvaržymuose žmonės na, negali gyventi. Tuo labiau, kad yra eilė kitų problemų, tame tarpe sveikatos problemų. Ir vėlgi jau seniai buvo parodyta, kad, sakysim, tas pats perteklinis mirštamumas išaugo praktiškai nuo visose šalyse, kur buvo analizuojama. Beje, įdomus duomenys yra ir tai, kad, sakysim, daug buvo kalbama ir kritikuojama tą patį Švediją, bet ten mirštamumas šiais metais yra mažesnis negu ankstesniais metais ir jie turi mažėjimo tendenciją. Kaukės lauke dabar nauja realybė kai kuriuose Lietuvos vietose nuo šiandien. Kiek jūs galvojate tai gelbsti? Aš pasakysiu tiek, kad jeigu bus reikalaujama dėvėti kaukę lauke, aš ją dėvėsiu. Bet tai yra visiškas absurdas dėvėti kaukę lauke, jeigu aplink nėra žmonių. Jeigu tu eini priartėjai prie kitų žmonių ir su jais ruošiesi bendrauti šnekėti, tada automatiškai ją reiktų užsidėti. 20 metrų dabar yra tas atstumas, kai gali atrodo nusimti kaukę laukia, jeigu 20 metrų spindulių nėra jokių žmonių aplink tave. Jūsų akimis, koks būtų na, protingas sprendimas šitoje vietoje, koks atstumas būtų protingas, kokie atvejai dėvėjimo laukia būtų protingi ar jie iš vis reikalingi? Na, supraskim, seniai yra mokslai įrodyta, kad pagrindė žmonės užsikrečia kur. Būtent, kur bendraujasi artimiausiai savo žmonėms, tai yra šeimoje, su kuo kartu gyvena, arba su kuo kartu dirba, ar leidžia laiką, leidžia laisvalaikį, taip vadinamas tas householdingas, na ir workplaces, kur žmonės dirba kartu. Na ir aišku, atitinkamai gali būti įvairios kitos vietos, kur leidžia laisvalaikį, ar tai būtų barai, ar kažkokios ten studijos ar panašiai, bet jeigu laikomasi darbovietėse, jeigu laikomasi bus saugumo reikalavimo atstumų ir taip toliau, atitinkamai leidžiant laisvalaikį. Namuose, savaime aišku, kad yra kiek sudėtingiau, turbūt namuose mes nevaikščiosim su kaukėm ir atstumė vienas nuo kito. Tai šitą reikia suprast.
Ir aš jau seniai buvau pateikęs pavyzdį, kai Springfieldo dvi kirpėjos buvo užsikrėtę koronavirusu. Per tą laiką, kol išaiškėjo, kad viena ir kita užsikrėtus, 10 dienų jos aptarnavo klientės. Aptarnavo 135 klientės, jeigu neklystų. Ir po to, kai išaiškėjo, kad buvo kirpykla uždaryta, atlikta dezinfekcija ir ištirtos visos aptarnautos klientės, ir paaiškėjo, kad nei viena nebuvo užkrėsta, nei viena kita kolegė nebuvo užkrėsta, o kadangi jos tarpusavį bendravo be kaukių per pertraukas, prieš darbą, po darbą galbūt ir taip toliau, tai jos viena kita užkrėtė. Vat ir konkretus pavyzdys, net ilgalaikiai, o vis tik tai kirpykloj turbūt aptarnavo klientės ilgiau negu, sakysim, tas 15 minučių ir arti buvo, bet kadangi su kaukė buvo ir kirpėja, ir, sakysim, klientė, nei vieno užsikrėtimo neįvyko. Taip kad tas lazdos perlenkimas, nežinau, galbūt jisai reikalingas, kad kai kurie žmonės nesupranta, tai galbūt dėl to, bet šiaip tai akivaizdu, kad medicinė prasme jisai yra nepagrįstas. Paskutinis dalykas, Šiaulių meras pateikė pasiūlymą viešai, sakė prieš tai siūlė ir sveikatos apsaugos ministrui ir vyriausybei, remdamasis savo miesto pavyzdžių, kai gamyklose, įmonėse užsikrėsdavo žmonės, jisai teigė, jog buvo izoliuoti antriniai kontaktai, tai yra sutoktiniai tų, kurie buvo izoliuoti, ir vat todėl Šiauliuose situacija gerėja. Ką jūs galvojate apie tai? Tai čia vienareikšmiškai, jeigu šita priemonė, kaip sakant, buvo įdėkta taip, kaip sako, tai jinai ir turėjo duoti efektą. Mes turėtume suprasti vieną dalyką, kad kodėl svarbu yra kuo greičiau diagnozuoti žmogų, kad jisai yra užsikrėtęs SARS-CoV-2 virusu. Reikalas tas, kad jau po 2 parų virusas, kai įsistato į mūsų kvėpavimo takus, mūsų ląstelės pradeda jį dauginti ir jisai išskiria virusą į išorę. Ir tada galim jau diagnozuoti ir PGR metodų ir lygiai taip pat žmogus jau užkrečia kitą asmenį. Tai yra, jeigu mes diagnozuosim žmogų po užsikrėtimo praėjus 3, 4, 5 ir taip toliau dienom, tai jau visą tą laiką jisai galėjo perduoti virusą kitam žmogui. Tai atitinkamai reiškia, uždavinys yra, kad kuo greičiau diagnozuot, kad nereiktų laukti jam to tyrimo ir ilgai ir panašiai. O prisiminkim, kad pačioj pradžioj tai mes iš vis nediagnozavom žmonių, nebuvo laboratorinės diagnostikos. Dabar kuo greičiau, jeigu jie bus diagnozuoti, tuo greičiau surasti. Dar daugiau prisiminkim, kad kas antras žmogus užkrėstimo metu, kai jis perduoda virusą, jisai nejaučia jokių simptomų, nėra pakilusi jo temperatūra. Tai jeigu mes testuosim vien tik tai simptominius, vėl mes nerasim. Ir toliau kiekvieno to diagnozuoto jau užsikrėtusio asmens reiktų kuo greičiau atsekti kontaktus. Ir aišku, kad geriau tos kontaktus atsekti paros bėgyje, o juk vienas žmogus gali turėti nuo 10-20, galbūt netgi dar daugiau kontaktų. Tai vat jeigu Klaipėdoje tai buvo daroma, tai natūralu reiškia ir turime tą rezultatą. Tai konkretus pavyzdys, kad vis tik tai kuo daugiau reikia galių, įgalinimo žinių duoti savivaldai, organizacijoms, juk jokia organizacija nesuinteresuota, nesvarbu, kokia jinai būtų, kad ten žmonės sirgtų, kad reiktų uždaryti. Ir nesvarbu, kas tai bus, ar gamybinė organizacija, ar, sakysim, kokia nors ten maitinimo, ar laisvalaikį organizuojantį, ar sveikatos priežiūros įstaigą. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Dabar pasiklausykime, ką apie lokalų karantiną Vilniuje, bent jau toks terminas vartojamas, nors tai nėra visiškai identiškas karantinas, kaip buvo pavasarį. Ką apie tai galvoja Vilniaus meras Remigijus Šimašius, pasiklausykime. Jeigu mes žiūrėtume ne apie tai, ką reikia šiandien daryti, bet taip, ką anksčiau reikėjo daryti, tai aišku, anksčiau mes turėjom dar situaciją, kai buvo galima valdyti atskirus židinius. Bet kaip patys puikiai matom, visuomenės sveikatos centrų trūko ir žmogiškų pajėgumų, ir finansinių pajėgumų, ir vadybinių pajėgumų, kad tai įvyktų. Tai reiškia, kad virusas iš atskirų židinių išplito ir tapo masinį reiškinį ir belieka imtis didesnių priemonių, kurios padengia visą didesnę teritoriją, o ne atskirus židinius. Tai aš tik tai linkiu vėlgi, kad nebūtų taip, kad įvedus karantiną ir laimint laiko tam tikrasme, kad neatsitiktų taip, kaip atsitiko per vasarą, kad tas laikas buvo prateriotas ir vėlgi neišnaudota normaliam darbui. Nes vėlgi, po šito karantino reikės iš jos sklandžiai išeidinėti, o tai reiškia, kad vėl valdyti atskirus židinius, o tai reiškia, kad atsikinėti atskirus kontaktus ir labai operatyviai tai daryti. Tai aš linkiu labai ministrui, nors ir nueina jau nuo šitos pozicijos, vis dėlto labai rimtai ruošti šitą situaciją, nes tai yra visos Lietuvos reikalas labai rimtas. Bet ar karantinas tinkama priemonė šiuo atveju Vilniuje, pavyzdžiui?
Aš manau, kad šiandien iš esmės tai yra tinkama priemonė. Dėl detalių, kas čia gali būti geriau, dar visą laiką galima aiškintis, bet iš esmės tai tinkama. Kodėl Vilnius nesiemė kažkokių priemonių anksčiau, kaip, sakykime, lokalus karantinas? Nes per šitą pandemiją mes matėm ne kartą, kai Vilnius priema savus sprendimus ir, sakykime, jie nebūtinai yra tokie kaip centrinės valdžios. Ja, tai čia turbūt labai aiškiai visi turime žinoti savo vaidmenį šitoje situacijoje. Na, aš kaip ir kiekvienas meras esam kareiviai. Generolas šiuo atveju yra ministras Veryga ir kokie tai įsakymai ir nurodymai bebūtų, jis yra operacijų centro vadovas ir jų reikia laikytis. Tai praeitą pirmadienį mes buvom gavę žinę, kad savivaldybės pačios turėtų imtis priemonių ir buvo duota tokia teisė. Mes jau antradienį susitikom su visais susijusiais, su viešbučiais, restoranais, neformalių paslaugų, na, sakykime, švietimo teikėjais, su sporto klubų atstovais ir parengėme visą planą, o trečiadienį vyriausybė jau persigalvojo ir sakė, kad nacionalinį lygį viską darysim. Nu, tai yra tame logikos ir iš tiesų tie sprendimai priimti nacionalinį lygį. Mere, o kaip vertinat sveikatos apsaugos ministro kritiką, na, kad tiesiog buvo Vilnius galbūt per vėlai ėmėsi griežtinimo priemonių dėl pačių barų visų? Tai aš ką tik atsakiau iš tą dalyką, mes pirmadienį gavome teisę tokią patiems spręsti. Antradienį sudėliojom programą, trečiadienį buvo ta teisė atšaukta. O ministro komentarų tikrai nekomentuosiu, na, tikrai linkiu, kad jisai savo prasmingą veiklą rastų kitur, nes vis dėlto nuturėjo žmogus vieną darbą per šitos metus ir, nu, ir susimovė jį atlikdamas, taip tiek ir žinių. Kągi, girdėjome Vilniaus miesto mero Remigijaus Šimašiaus poziciją apie dabartinę koronaviruso valdymo situaciją. Visiškai netrukus kalbėsime apie tai, apie ką šiandien kalbėjo prezidentas su politologu Lauru Bieliniu. Aptarsime prezidento pasisakymus, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.